equipment and get set up before it's ready. Gerai, kaip viską neišsiaiškinsim, kažkam iš jūs reikės pasilikti vienam Marčio arba Dovio, nes Denis atbuvo. Pasiims kamerą vėl. Pasiimsiu, šnekėsi. Katras tas spiritas toks ir. Man patinka knyga. Paėmiau. O dėl tripod. Va čia tai mokyklėl bus. Nieks nepaėmė. O štai iš visos neturiu tai jau paras. Bet tai ką man reikia rinktis? Bet tai man reikia rinktis, aš jau tris dalykus. Tur kamera, knyga ir šnekės. Tai kažkam turėt šnekės, nes aš turiu termometrą ir ėjame. Kas norat šnekėsios? A tai nieks nenorat šnekėsios? Tada aš kamer padedu. Jums ten kažkoks smaragdas jo vaidinas. Davai, sumetam kažkok. Kas Jerry nužudėt? Kur Jerry's? Nežinau, sakinam patinka, vienas pats būna žmogus. Nežinau, ar kažkoks aikštelis. Atrodo, kad veržliarai nešies. Kaip ir porn, kur antų sukūrė. Žiūrėk, kas čia? Sasvinys, kaip iš mano mokyklos. Kon sakė? O, ačiū, kad šviesiai jungiat. Aš jau bazarins, ano. Koks ano vardas? Elizabeth. Elizabeth. Buvom parašyti, ano, daugiausia dar judėsiu, kad vienas pats eis skambarė. Išnekės, tai niek nesak. Nežinau, gal tie pagas. Tik, kad jis per šveisą.
Oh, fuck. O tai niekam nerūpėjo, kad aš viens pats kambarį, tu mums sakė, Marin sušnekėjęs. Jo, šiaip taip yra. O tai, kas turi, net IMF? Ai, tu turi. Ai, kitam dabar suskambėjo. O ten amikėtų. Bet vis tiek mes biškiai išaiškinsim. Nu jo. Ne, bet reikia atskambėt. Земля на иллюминатор. Bet taip jau sunki. Kur tas teras, ne? Bet tai gal niek ir nedarys tol, kol nebus kambarį vienas. Mazi man išgazdina, dar. A, nes balsas? Are you here? What is this? Elizabeth? Elizabeth, talk to me. Elizabeth, show me a sign. Show me a sign. Elizabeth. Net niek nesupras, kad aš šveis išjungiau. Nu, aš nežinau, blei. Žinai, knyga, ne? Prank call, papas. Kas čia vaidanos jums biš? O tas IMF lygis vis keitas, vis skirtingus vietos. Nesigėtas, nežinau. O bet tai buvo radiena, jo? Neįkart. A. Išsiskirstom po du žmonės į dvi grupės ir einam palei koridorius. Kas nors teikėt su manim vienas, o kitą seną tik atvejat. Nu einam, maždinu, kai einam. Kiek žinot, čia kol nors naudingas planas. O kas čia? A, gali būti antram aukštė, žinot. A, įront? Ir antras aukštis. Pasirodo jo. Tai reikės į antrą aukštą. Nu mes gal rasam laifts kažkur. Ten į mūsų pusę eina po dešinį. Nu mes dabar kažiaus aikštelė šitas, ką išlošo. Čiūjai, iš kažkur iš šito kambarį ir bus tas telefons kambarį. Jo, mes juk jau čia vis apie jom kambaris pirmam aukštį. Jei tu pamatys, laips pasakyk. Ne čia, ne čia, ne čia. Ne čia. O, šitam. Ar radot?
Kas čia per šiukšlynas? Išjungi elektrą. Nerandu aš to laiftą. Šitas, radom. Radom laiptą, atėjom. Tada sukit į kairę po laiptą. Aha. Come on, bitch. Saik su... Ai, neįtampas. Tai... Tai dūma, gerai. Dūma, gerai. Kodėl man genst tas prožektas? O, mačiau kaip ropuoji, ropuo čia. Kas buvo? Žiūrė, Martys. Martys, kas to? Žiūrė, Martys, mėri. Martys, ne. Martys, ne. O tai ko neišsiaiškinom? Dėko, ne? Tai ko dabar darom? Elizabeth, you bitch! Man ko tik saik old. Elizabeth! Elizabeth! Elizabeth, man! Bet aš žiūriu. A, jūs matėt? Iš ko į kombaros? Čia, tipo, kur? Nemačiau aš. Aš mačiau, kad pirmas įkėjai atėjo prie Marčios, man pasmaugi. Reik sugalvojit, kur anai, reik padėti kamerą ir reik išmest knygą, aš tur knygą. Kur Davy, jūs stipriausiai signalą matėt? Ble, man atrodo, kad... Nes aš knygą norėčiau išmesti. O tau reikėt kamerą kaip nors padėti. Nes neturėt tripod, ai ne. Tada šiaip kamerą pastatyti. Tai... Aš turiu kamerą. Gerą knygą. Išmečiau, man atrodo, išmečiau knygą. Ir man atrodo, prirašyt. Ei, pažiūrėkite į knygą. Mums reikia dingti iš čia, dingstam, tam kažkam laužė. Davy, ne, Davy, bėgam. Davy, mes dvies beliukom, lipam laiptas, bėgam iš čia. Gali būti, žiūrė susinervinus. Nežinau, kur išėjams, man atrodo į tom pas kažkart. Aš išmečiau knygą ir ant tom knygą prirašė. Čia vienintelis tas įvykdys dalykas. Dingstam greičiau. Bandyk atidaryti, aš pasižvalgysiu aplinką. Ai, nu atsidar. Bandom pažiūrėti, ką sužinojo. Marty sak, demon. Gerą žiūrų, ką čia galim išsiaiškinti. Tikra buvo tas ghostwriting, aš mačiau. Kažin, EMF leaks buvo penktas ar nebuvo. Jaučiu, kad... Ar sen, nežinau. Žiūrėk, aš stebu, kur mėri tas. Bet eina naka panskėrija, atrodo man net per šiltką pradėjo mušinėti. Tai gers, reiškia. Marty sakė, kad demons čia yra. Tai reiškia, ai pala.
Tai turėjo būti šaldanti temperatūra. Turėjo spirit box prie nuo veikti. Spirit box veikia. Užrašą veikia. Tai aš tik, kad čia demons ir galim užbaigti. Tu dai žinai, ką prie ko užbaigti. Nu gerai, nes aš tai visuomet mirties užbaiginė. Maldies. Aš tik, kad demons, nes 2 iš 3 aš tikrai pats mačiau. Nu, na, aš jau kaip moką pasimtas, kad jau iškapėjant ar mačiau anon.